Tai ne, VPN neapsaugo jūsų duomenų. Leiskit man paaiškinti. Taip, žinau, kad tūkstančiai YouTuberių sako priešingai, bet aš tiesiog jums parodysiu praktišką ir išvadas pasidarykit patys. Aš namuose turiu savadarbį routerį, ant kurio turiu pasileidę savo nuosavą VPN'ą ir šitoks panaudojimas realiai apsaugo mano duomenis, bet dažnoju atveju jums siūlo įsigyti kažkokį tai subscriptioną, tai yra už mėnesinį mokestį gauti VPN'ą kažkur. Ir vienas iš pažadų yra, kad jūsų duomenys bus apsaugoti, kitas pažadas yra, kad, nežinau, per Netflixą galėsit žiūrėti ten UK turinį. Tai neįsižeiskit, bet čia man skamba panašiai kaip dėdė siūlantis saldainių už tai, kad įlipsit jo mašiną. Tai savo teiginį pagrįsiu tiesiog paprastu eksperimentu ir labai tikiuosi, kad montavimo magija man pavyks viską tinkamai susieti. Štai turiu telefoną. Aš tiesiog su telefonu prisijungsiu prie to VPN'o ir parodysiu, kokius duomenis realiai gali matyti jūsų VPN tiekėjai. Dabar aš esu ant savo tiekėjo 4G tinklo. Tada jungiu OpenVPN klientą, kuris yra visiškai normali aplikacija iPhone'e, ir prisijungiu prie savo asmeninio VPN'o. Ir turėtumėt matyti, kad nuo šiol mano duomenys keliauja pro šį VPN'ą, o dabar aš paleisiu vaizdą iš serverio, kur yra tas VPN'as. Taigi aš esu savo serveryje. Ir aš galiu pradėti sekti, ką veikia mano telefonas. Pradėkime nuo visiškai primityvaus TCP dumpo. Ir jeigu dabar aš pradėčiau kažką veikti su internetu savo telefone, turėčiau pradėti matyti duomenis. Taigi išgooglinkim griaustinis LT. Taigi atsiverčiu griaustinis LT. Serveryje atsirado jau krūva duomenų. Jeigu paieškočiau griaustinis LT, štai randu krūvą duomenų. Nu ir atitinkamai, jeigu jūs ten Pornhub'o ieškosiu, tai lygiai taip pat visos jūsų paieškos VPN'e puikiai matosi. Bet čia yra dar ne viskas. Aš čia matau tik tais DNS duomenis. Pabandykime pažiūrėti į turinį, kurį aš gaunu į telefoną. Tam sukūrė visiškai primityvų Python serveriuką, kuris tiesiog išves very secret 1234. Ir dabar atsiverčiu šitą puslapį savo telefone. Ok, telefone matau very secret 1234. Gerai, dabar paleisiu šiek tiek sudėtingesnę užklausą. Ir jeigu man pasiseks, aš jau matysiu realų turinį. Taip pati užklausa atrodo šitaip, vis dar tas pats TCP dump, tik tais jau šiek tiek daugiau parametrų pridėta. Ir dabar bandau telefone dar kartą atversi tą patį puslapį. Ir mato daug visokios keistos informacijos, įvairių kringelių. Tai noriu atkreipti dėmesį į vieną konkrečią vietą, tai yra į šitą very secret 1234. Tai čia realiai aš gavau visą tekstą ir jeigu čia būtų kažkoks tai puslapis su informacija labai slapta, tai gaučiau ir visą tą informaciją. Aišku, nu techniškai, jeigu čia būtų HTTPS, aš to turinio taip lengvai nematyčiau. Tai čia jau šiek tiek kita kalba, bet ir su tuo irgi yra įvairių būdų kovoti. Taigi nelysiu per daug į lankas. Tai dabar natūralus klausimas, o tai kodėl mums tos reklamos tie YouTuberiai teigia, kad VPN'as mus apsaugo? Tai jie nėra visiškai neteisūs, jie yra pusiau teisūs. VPN'as mus apsaugo nuo pašalinių veikėjų, kurie bando duomenis gauti tuo, sakykime, paprastuoju metodu. Tai vadinasi, jeigu sėdite kavinėje ir atsiverčiat kažkokį tai puslapį,
Tai galbūt tas taip vadinamas bad aktorius sėdi toj pačioj kavinėje, prie to paties Wi-Fi'us prisijungęs ir renka jūsų duomenis. Tai šito atveju, jeigu jūs naudot VPN'ą, jūs užkertat kelią ir jūs apsisaugot nuo jo. Esmė yra tokia, kad kai jūs perkat šią paslaugą iš kažko, jūs nesat apsaugotas, kad ta kompanija tų duomenų nerinks. Vienintelis dalykas, kas jūs saugo, tai yra jų garbės žodis. Tai nelysiu aš į spekulacijas, kas jūsų duomenis renka ir pardavinėja, kas galbūt nuoširdžiai laikosi savo garbės žodžio. Čia yra jums spręsti. Aš asmeniškai nepasitikiu niekuo. Į visas tas reklamas žiūrėkite su šaukštu druskos. Ir puikiai suprantu tuos youtuberius, kurie reklamuoja, nes VPN tiekėjai gali pasiūlyti nemažus pinigus, o visi pinigų juk nori. Na ir tuo labiau tikrai ne visi pilnai supranta, ką jie reklamuoja, tai teisti aš jų niekaip neketinu. Ir realiai viskas krenta ant jūsų pasitikėjimo, kiek jūs tikit tą kompaniją, kuri jums parduoda tą VPN'ą. Tai ačiū uždėmesį. Like, share, subscribe ir taip toliau. Ir komentaruose galite rašyti kitas jums dominančias temas. Ačiū uždėmesį.